Diena su kava. Sveiki žinių radio klausytojai, kaip ir kiekvieną antradienį žinių radio studija truputį labiau kvepia kava negu įprastai, nes čia galite klausyti žinių radio laidą Diena su kava. Aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė, šiandien sveikinu su jumis ir su savo pašnekovu Luku Aukštakalniu. Labas, Lukai. Sveiki. Iš tikrųjų, mes su Luku kalbėjom, kaip jį pristatyti, kaip ir dažniausiai būna su mano pašnekovu, juos yra sunku pristatyti, nes jie tiek daro daug visokių dalykų. Be žodžių, Lukas, tai yra pirmiausia barista, taip? Taip, teisingai. Užsiema kavos, skrudina kavos pupeles. Dažniausiai yra kasdienė pareiga, taip. Prižiūri kavos kokybę, taip. Ją kontroliuoja ir taip pat veda įvairias kavos degustacijas ir mokymus. Ir aš apie Luką pirmą kartą išgirdau po kavos festivalio, kai sužinojau, kad tai buvo anšlaginė paskaita, kurią aš praleidau, atsiprašau, Lukai, ir tu kalbėjai, kaip atrasti kavos skonius ir kvapus? Taip, iš tikrųjų kalbėjau apie tai, kaip galėtume lavinti savo iš tikrųjų skonio receptorius ir kokiu būdu galėtume ragaudami nebūtinai kavą, bet tiek vienus, tiek kitus dalykus galėtume išskirti vis daugiau kažkokių kompleksinių skonių. Nes visgi tai vienai arba kitaip yra atmintis, o atmintį reikia lavinti. Taip. Koks buvo tavo kelias į kavą? Iš tikrųjų labai juokingas, nes tą akimirką, kai ieškojau darbo, būdamas studentas? Taip, darbo ieškojau būtent baigęs mokyklą, stengdamas išsikraustyti iš tėvų gyventi savarankiškai. Tai iš tikrųjų darbas su kava kažkaip tuo metu atrodė labai žavus ir toks labai paslaptingas ir iš tikrųjų tą akimirką netgi negėriau pats kavos. Tai iš tikrųjų tas kelias buvo labai suktas, nes neko meluoti, kad labai myliu ir labai mėgstu ir labai noriu. Ir kažkokiu stebuklingu būdu pradėjus dirbti, taip, šiaip jo, fake it till you make it, tai kažkokiu labai stebuklingu būdu, tada vat atsirado, tai nežinau, tą meilį ir domėjimasis kava, ir tai užtruko kurį laiką, bet darysi vis įdomiau, iš pradžių buvo įdomu išmokti, aišku, pačias paprasčiausios subtilybės ten, kaip pagaminti tą puodelį, vėliau pasidarė, aišku, įdomu, o kodėl turi būti taip arba kitaip, iš kur ta kava atsiranda ar panašiai. Ir taip kiek atsidūrėjau. Metų jau esi kavoje? Man patinka ta kavoje. Nors jaučiu neteisingai labai, bet kiek metų esi kavoje? Taip, tai jei neklystu, dabar eina 5 metai. Tai, mm-hmm. va, tai fainai tas, kad iš tikrųjų baigę studijas būtent ir pasilikau dirbti su kava. Taip, ir patakė tą trečią bangą tikriausiai, taip, kai jis pradėjo taip, jau plėtotis. Taip, iš tikrųjų, kai pradėjau dirbti, vis dar buvo antros pabaiga, trečios pradžia būtent pačioje Lietuvoje, nes dar kam nors pasiūlius kokios nors rūšinės kavos ir pasakius, jokioje ten gali jausti jazminus, avietas ar kažką kitą, tai būtų kaip įdurnevį pažiūrėję. Taip, kaip kavoj užuosti jazminus, bijūnus, jazminus dar bijūnus, tai yra visiškas kosmosas. Taip, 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 taip. Mes dar štai žodėjom truputėlį mitus apžvelgti apie ką, tai su kokiais susiduri? Su kokiais mitais susiduriu. Na, žmonės vis dar kai kurie galbūt vyresnio amžiaus, bet galvoja, jog pavyzdžiui, kavą galima laikyti šaldytuve, tokiu būdu jinai išlieka ilgiau šviežia. Tai mitas tai yra tame, jog iš tikrųjų kava natūraliai sensta besioksiduojantis oru. Ir laikymas šaldytuve tik dar labiau blogina situaciją, nes tokiu būdu mes įtraukiame drėgmę, kuriuos mes kaip tik stengiamės išvengti. Tai ne, iš vieno pašnekovo girdėjau skirtingus skaičius. Paskrudinta kava su malta, kiek laiko jinai išlaiko savo tą geriausią skonį ir kvapą? Taip, tai va. Kaip mėno, 3 mėnesiai, kiti sako metai. Iš tikrųjų neturiu vieno reikšmiško atsakymo, tai gal šiek tiek toliau pabandysiu atsakyti. Tai nenuostabu, kad atsakė kiekvienas žmogus galbūt šiek tiek skirtingai, nes tai yra labai subjektyvus dalykas, kuris priklauso šiek tiek netgi nuo skrudinimo įrangos ir nuo pačio skrudinimo lygio kavos, tamsumo būtent. Tai taip grubiai paėmus, tai kavą skaniausiai išgerti būtų per mėnesį 2 nuo skrudinimo. Jau po 2 mėnesių ta kava tikrai nebebus tokia, kokia buvo, ir jinai tokia yra šiek tiek blėstanti. Nuo skrudinimo, jeigu ją paskrudino dabar, o sumaliau po 2 savaičių, tai jau skaičiuot nuo skrudinimo ar nuo skrudinimo? Nuo skrudinimo. Taip. Iš tikrųjų, kas nutinka, kai kavą sumalame, tai tiesiog mes maldami kavos pupelę padidiname paviršiaus plotą, tokiu būdu visi procesai vyksta greičiau. Tai turint omenyje tai, tai pupelių pavidalu kava šitiek ilgiau šviežia tiesiog. Tai gerai, daugiau mitų šaldytuvo. Šaldytuvo. Kad kava turi būti tik arti. O, tai čia iš tikrųjų yra labai geras mitas, kad žmonės galvoja, jog tamsi kava, pavyzdžiui, yra stipresnė. Turinti daugiau kofeino, ta prasme. Tai mitas yra tame, jog kava ir tamsi skrudinta iš tikrųjų tikrai neturi daugiau kofeino. Tik atsiranda niuansas tas, kad jinai tampa labai tikrai karti ir labai nebeskani vartoti. Bet iš tikrųjų cukraus įdedi ir išsprendžia problemą.
galbūt kai kuriems. Aš tokios kavos atsakyčiau. Aš tai neprovokuoju, nes aš žinau, kaip sprendžia neskanios kavos klausimą cukrumi ir pienu. Teisingai, tai va. Bet grįžtant prie to mito, norėjau pasakyti, kad tiesiog skirtumas tik tas, kad skrindami kavą tamsiau, mes prarandame dalį vandens esančio pačioje pupelėje, dėl to mes galime, dėl to į tą patį tūrį, į tą patį svorį telpa daugiau pupelių, tokiu būdu tiesiog telpa daugiau pupelių, tai dėl to yra daugiau kofeino ir atsiranda, taip, tas toks niuansas. Nors iš tikrųjų taip kaip ir, taip, nežinau, logiškai taip nėra. Tai va, ir aišku, prarandame didžią dalį skonio, kas iš tikrųjų yra didžiausia įda, nes mano nuomonė, tai kavą reikia gerti tik dėl skonio, o kofeinas yra šalutinis jos poveikis. Kiek pats išgeri puodelių per dieną? Oi. Čia sudėtingas klausimas. Vienas nei vieno, oi, labai daug. Čia, oi, nerandu skaičiaus. Labai priklauso iš tikrųjų nuo dienos, kadangi, kaip ir sakiau, atliekame tam tikrą kavos kokybės kontrolę, tai jinai būtent ir vyksta ragavimo principu, būtent degustacijos profesionalios, nežinau, etapo metu. Tai dažniausiai tą kavą galima arba spjaudyti, arba ją galima gerti, kadangi man tai yra pakankamai malonu ir skanu, tai aš labai ten nesikuklinu ir per dieną dažniausiai kartais būna tenka netgi išgerti ir po kokius 6-7 puodelius. Daug. Pakankamai. Tu paminėjai dėl skurdimo, aš neseniai girdėjau tokį dalyką, taip, kad tarsi ne Lietuvoje skurdinta kava yra savaime geresnės kokybės. Tai kaip čia yra? Aš manau, kad mes susidurime su tokiu vis dar išlikusiu kažkokiu tai stereotipu, kad viskas, kas yra iš vakarų pasaulio, yra geriau negu pas mus. Bet aš taip tikrai visiškai nedrįšiau net sakyti, nes aš manau, kad apskritai kavos kultūra Lietuvoje yra tokiame aukštame lygyje, kad mes labai greitu metu pasivysime tikrai tokia šalis, kaip ir, nežinau, galbūt Londonas, tas pats Berlynas ar Amsterdamas, nes bent jau paėmus, kas vyksta būtent šiai dienai pas mus, tą patį kavos festivalį, kuris vyksta Vilniuje, ar ne, tai aš šiais metais tikrai pasijaučiau, kaip būdamas Londono kavos festivalyje, nu, nes savo mastu ir savo atmosferą jis tikrai labai yra primena, tai ir labai greitai tobulėja ir revoliucionuoja. Mano pirma laida dienos, kai buvo su Aidu Pukleičiumi, kuris taip irgi pasakė, kad tokia gera Lietuvoje, čia kultūra geresnė negu ten. Ir vienas iš komentarų buvo po to įrašo, nesąmonė, Italija yra geriausia kava ir kavos kultūra, prie ko čia Lietuva, rašė žmonės pikti. Ką tu apie tai manai? Kaip mes atrodom, dame, apskritai, kaip atskirti tą senąjį kavos pasaulį, tikriausiai galima taip pasakyti, ne? Taip. Ir tą naująjį kavos pasaulį. Iš tikrųjų, tai viską vienai parba kitaip, manau, diktuoja istorija ir tam tikri įvykiai. Tai, pavyzdžiui, kodėlgi visgi visi vertina, taip, nežinau, Italiją, ar kodėl, pavyzdžiui, pusėje pavadinimų yra itališkė, ar ne, galbūt kavos pasaulyje, tai taip nutiko dėl to. Kadangi istoriškai taip susiklostė, kad pirmoji kava į Europą atkeliavo būtent į Italiją. Pavyzdžiui, tie patys espresso aparatai irgi buvo sugalvoti Italijoje ir dėl to galbūt natūralu, kai kuriem taip traktuoti ir priimti, jog būtent tai yra matas, kuris nurodo galbūt kažkoje tai kokybę ir vertę, bet mano nuomonė tai yra labai galbūt neteisinga, nes anksčiau niekas nesigilindavo į kavos atsekumą ir kokybę. Anksčiau visiems buvo svarbiausia vartoti, ar ne? Ir svarbiausia buvo kaina, už kurią mes tai perkame. Ir vėliau vis kai kuriems žmonėms atsirado klausimas, o tai iš kur tai, kaip tai ir dėl ko tai. Ir įvyko lūžis galvoje tam tikras mums svarbu, ką mes ne? Taip, įvyko lūžis galvoje. Nes dabar iš tikrųjų, manau, 21 amžiuje daugam yra labai svarbu, iš kur visa tai atkeliauja ir kaip tai atkeliauja. Ir mažiau yra tiesiog galbūt galvojama taip vartotojiškai, tiesiog be jokios prasmės, tiesiog perkant, nežinau. Nežinau, buvo juokinga, nes pačio Italijų, kur yra stipri kavos kultūra, taip, tai tų rūšinės kavos irgi šauklių yra, bet taip, jiems sunku, aš įsivaizduoju, nes Italai yra pripratę prie savo mažiuko espresso, taip, ten per pietus, gal dar ryte man rodas, bet po pietų būtinai reikia espresso iššauti, suvalgis kokį sumuštinį. Taip, ryte labiau kapučinas, manyčiau, pas juos pridera ir tinka, ko jie iš tikrųjų nedaro po pietų, tik tai mes labai esam įpratę ir mėgstame gerti kapučiną. Aš tik, kad kapučinas labiau yra maistas, o ne gėrimas. Man apskritai viskas, kas yra su pienu, labiau galbūt yra maistas, negu gėrimas. Aš jengčiausi labiau juodą kavą arba espresso, tai. Gerai, dabar mes dėl tų rūšinių ir nerūšinių kavų tenka prieiti šitą skaudų klausimą, kaip mes sakėm, nes kai kam jis tikrai yra skaudus, kas yra per skirtumas, rūšinė, nerūšinė kava, ar nerūšinė kava yra blogesnė? Tikriausiai ne. Ne, nerūšinė kava tikrai nebūtų galima sakyti, kad yra prastesnė ar blogesnė.
Skirtumas, manau, irgi yra tas pats, kad rūšinė kava mes vadiname kavą, kuri yra atsekama iš konkretaus žemės lopinėlių. Tarkime, jeigu paimk kaip tokį labai lietuvišką pavyzdį, tarkime, jeigu kažkas vat augina, nežinau, obolius, tarkim, Suvalkijoje ar ne, kažkokiam mažame kaimelyje, ir tada jūs einate jų pirkti, tai vat jūs žinote, kad jūs ragavote tą obolį. Prekybos centre būna užrašyta iš to ir to ūkio, to ūkininko. Teisingai, tai vat jūs žinote tuo metu, kad ragavote tą vat mažą žemės lopinėlį būtent iš vat to Lietuvos kaimelio ir vat tą skonį būtent jaučiate dėl būtent ten esančių sąlygų. Aš nežinau, ar sugalvojo vertimą, bet yra teruo, taip? Taip. Tai va, manau, galima tai pasireikšti. Nežinau, kaip lietuviškai, kavoje, bet yra tas termo, termino, žemė. Nes nesu jo girdėjęs, bet jo. Šiaip micro lot, galbūt dažniau kavoje stikamas toks terminas, jis labai aišku yra angliškas, tai tiesiog mažas žemės lopinėlis, iš kur tai atkeliauja. Tai va, tai būtent tai nurodo atsekamumą, tai nurodo tokį vieną galbūt aspektą. O kitas aspektas, kuo skiriasi, dar būtų rūšinė kava nuo nerūšinės, tai yra būtent defektų kiekis kavoje. Pakalbė, kas yra kavos defektai, iš tikrųjų, aš pat nesu žinau, kad dominuojantis mėlynių skonis yra defektas, taip? O mėlynių galbūt nebūtų visai defektas, defektas galbūt būtų labiau žalia bulvė kavoje. Taip, čia iš tavęs, aš žinau žalia bulvė, bet šį savaitgalį sužinau apie mėlynės, nes aš kažkaip labai jaučiu mėlynių kvapą, štai kovoju, kas yra. Bet sako, mėlynių kvapas tai nėra gerai, okei, galvoju. Bet skonis iš tikrųjų, kas be būtų keista, nežinau kaip dėl kvapo, iš tikrųjų neteko susidurti, bet būtent, kad tai čia skonis yra labai pageidaujamas dalykas. Ir iš tikrųjų, kas yra labai įdomu, kad būtent tam tikrai galbūt netgi skoniniai niuansai yra labai būdingi tam tikrom šalim ir tam tikrom sritim būtent tų šalių. Tai kalbant apie mėlynės, kad jau užsiminėt, tai mėlynės yra labai būdingos būtent etiopietiškom kavom apdarotom sausuoju būdu, kadangi jos būna tokios labai sunkios, primenančios džiavintus vaisius, turinčios labai nedaug rūgštelės skonio prasme, tai kažkokiu būdu žmonėm labai dažnai tai primena mėlynės, susidaro tokia aluzija. Tai bet kaip paprastam vartotojui atrasti tuos skonius, kurie būna pakučių parašyti rūšinės kavos. Taip, tai aš manau... Ir ką daryti, jeigu nejauti? Nejauti to, kas ten parašyta. Niekas negimėme kažko galbūt mokėdami. Viskas ateina per gyvenimišką praktiką. Kartais sunkesnė, kartais lengvesnė. Tai aš manau, tiesiog reikėtų labai savęs nesmerkti ir pradėti nuo paprastų dalykų. O kas yra? Kaip sakote? Paprastas dalykas. Paprastas dalykas. Taip. Tai gerti kavą, kurią jūs mėgstate ir nebijoti padiskutuoti su žmogumi, pas kurį jūs ją perkate. Galbūt tas žmogus jums galėtų kažką parekomenduoti, galbūt jūs galėtų kažką jums papasakoti arba parodyti galbūt kažką panašaus, bet šiek tiek kitokio. Tokiu būdu jūs sugebėsite palyginti tai, ką tik ragavote, išvelgti skirtumą ir tokiu būdu tiesiog lavinsite savo skonio paletę. O ne rūšinė kava. Gerai, rūšinė tai yra iš konkretaus kaimo, tikriausiai netgi gali būti konkrečios labai mažos lokacijos. Taip, nerūšinė kava tai būtų kava, kurios renkama iš viso, tarkim, kažkokios srities arba regiono, sakykime, yra 100 ūkininkų, kurie yra per maži, kad jie galėtų disponuoti ir prekiauti būtent grinai iš savo ūkio kava. Tai tokiu būdu yra apdorojimo stotys būtent kavos, kurios superka tą žalią kavą, viskas yra sumetama į bendrą katilą ir tokiu būdu kava yra parduodama. Tai... Mes galim parodyti, nes mus filmuoja Lukai, tai taip. Tik nežinau, iš tavo, iš mano, atsip paberti. Važiuojam. Taip. Tai ne tokia, iš tikrųjų surenka kavos pupelės, jie surenka uogų pavidalų, tai čia yra kauliukas. Čia iš tikrųjų netgi apdorota labiau kava būtų, nes iš tikrųjų pačią pupelę, iš tikrųjų kavos, kai yra atskiriama nuo minkštimo dalies, dar gaubia toks geltonas kevalas, kuris vėliau irgi yra atskiriamas. Tai čia matome, iš tikrųjų irgi drėgnuoja būdu apdorota kava. Tai... Pagal kas ten, kad yra drėgnesis būdas? Pagal... Yra jos plautos, taip? Taip, jos yra plautos vandeniu, iš tikrųjų, tai yra vienas iš fermentavimo būdų kavos. Tai iš tikrųjų tai išduoda būtent atspalvis kavos. Nes būtent žalia kava ir būtent štai va tokios lobelės būtent gaubiančios kavą, angliškai tai būtų silver skin, iš tikrųjų net nežinau kaip lietuviškai reikėtų tai pasakyti, reikėtų iš tikrųjų pasidomėti. Tai va, tai būtent tam tikri vizualiniai aspektai tiesiog išduoda tai apie apdorojimo būdą. Tai va. O dar galim pastebėti, kas mus žiūri irgi, kas klauso dėje, bet tada gali siungti žinių radijo svetainę ir pamatyti, kad skurinta kava yra didesnė, skurinta papelė išsipučia kaip spragėsis, nors kaip popkornės, atsiprašau kalbininkai, spragėsis, tai kaip yra čia? O, čia iš tikrųjų labai įdomus aspektas. Šiaip kava apskritai labai tokia įdomus gamtos... Niuansas. Kodėl taip nutinka? Tai nutinka taip yra dėl to, kad kai kavą mes apdorojame, žalioje kavoje lieka tam tikras vandens kiekis. Dažniausiai būtent po apdorojimo proceso tai lieka apie 13% bendro pupelės svorio. Tai yra vanduo. Taip. Ir kai mes kavą skrudinime, būtent vanduo esantis pupelės viduje, jisai virsta garais, didėja spaudimas, slėgis pačioje pupelėje.
Ir galiausiai tas vanduo kažkaip tai turi, nežinau, atsiskirti, išsiveršti, tai dažniausiai ta kava pradeda spragsėti tarsi kornas. Tas labai buvo geras žodis spragėti, atsiprašau ir aš. Tai va, tai jinai pradeda spragsėti tarsi spragėsiai ir būtent tas būtent momentas... Ir dar šiukšlinti turiu pastebėti, nes aš esu savo viryklio užšiukšlinus labai sėkmingai, ta tokia lobelė. Taip, teisingai. Tai va, tada ir atsiskiria iš tikrųjų labai didelė dalis tos lobelės. Tas pats būtent etapas, kai kava pradeda spragsėti, mums būtent signalizuoja apie tai, kad kava būtent nuo to momento tampa geriama. Nes šiaip iš tikrųjų žalia kava nėra tirpių vandenyje, čia dar toks vienas niuansas. Bet žalia kava, aš kažkur esu ją ragavus ir sakė moteris, per ką norinčio sulieknėti, nes ten turi kažkokių savybių. Labai šlikštaus skonio. Dar vieną mitą iš tikrųjų. Tikrai? Tai, iš tikrųjų žalia. Nes man taip tikrai sakė, bet buvo žiauriai šlikštaus skonio ir aš sakau, aš tikrai aš nebaragausiu. Tai iš tikrųjų, aš bent jau kiek kažkada esu galbūt netgi, nenoriu iš tikrųjų kalbėti apie dalykus, nes nesu gydytojas, medikas ir neturiu tikrai tam išsilavinimo, bet kiek pačiam tekė yra su to susidurti ir kiek esu pasidomėjęs būtent šią temą, tai žalia kava praktiškai nėra labai tirpių vandenyje, o tai, kas yra tirpių vandenyje, nemanau, kad turi kažkokio poveikio žmogo antioksidantų. Nes mes neįsisavinam tiesiog. Taip, aš manau, taip. Tai yra tiesiog galbūt tam tikras marketingo dalykas, niuansas. Va taip netyčia ir paaiškėja šitie dalykai. Tai va, taip. Tai va. Kaip paprastas žmogus, paprastas vartotojas turėtų rinktis kavą, nes kavos tikrai yra daug lentynuose, aš teisingai. Pati irgi, tarkim, ne visą laiką perku iš tų mažųjų, bet mažieji jau dabar yra ir prekybos centruose galima rasti. Taip. Vis tiek, yra daug kavos, kaip pakuotės ten, ryškiai, neryškiai, kaina, aišku, bet kartais būna akcijų visom kavom, tai galima nusipirkti ir brangesnė, šiek tiek pigiau. Kaip rinktis tą kavą? Kadangi kava, mano nuomone, apskritai yra labai socialus, nežinau, pomėgis, jeigu galima taip pasakyti, tai aš tai rekomenduočiau visuomet kavą rinktis pas žmogų, pas kurį jūs ją gerite. Na, aišku, jeigu jūs ją perkate prekybcentrė, tikriausiai pas pardavėją neklausite. Bet jeigu mėgstate karts nuo karto užeiti kažkokią kavinę, kurioje tą kavą jums ruošia barista žmogus. Bet kai tu kalbė apie Vilnių, Kauną galbūt, Klaipėdą, o visa kita Lietuva. Tokiu atveju visuomet siūlau užsukti. Bet šiaip iš tikrųjų pagal ką rinktis kavą būtų galima, tai iš tikrųjų dažniausiai kitoje pakuotės pusėje rašome tam tikros skonio užuomenos, tam tikras skonio profilis, ko žmogus galėtų tikėtis. Galbūt tai skamba tikrai keistai, bet vienaip arba kitaip mes kiekvieną žinome, kas mums patinka. Ar nežinome, ar mums patinka uogos, ar mums patinka kažkokie rūgštūs dalykai, ar ne, ar mums patinka kartūs dalykai. Tai vėlgi pagal tą skonio prašymą mes tikrai sau galime leisti išsirinkti kavą ir vėliau tai gali būti kaip atskaitos taškas, kur mums judėti. Jeigu mes pirkome, tarkime, šią kavą Brazilyje, kuri buvo tokia šokoladinė, intensyvi, sodri ar ne, ir galbūt mums nepatiko, tai mes norėtume kažko galbūt šiek tiek švelnesnio, malonesnio, tai kitą kartą galbūt mes ieškosime būtent kažko tokio prašymą. Pavyzdžiui, Gvatemala, kur yra riešutinė, tarkim, ar neturi šiek tiek kažkokių citruso užuomenų ir panašiai. Tai, manau, tiesiog... Nes kas įdomu, kad kava yra daug plačiau, kavos, nes jų yra labai skirtingų, kaip ir apskritai visų gėrimų. Ir kai aš pradėjau gilintis kavą, tai kava yra kaip vynas, nes tai yra nuo iki. Ir tiesiog reikia atrasti tą skonį, kuris tau yra... Na, priimtinas. Kaip paaiškintum tą populiarėjimą kavos kultūros Lietuvoje? Kur čia, aš visų šito klausiu, nes aš nesuprantu, visi turi savo versijas, iš kur mes tokie? Iš tikrųjų labai geras klausimas, kadangi aš atsimenu save dirbantį dar kavinėje, kai visą tai tik tai prasidėjo, tai aš iš tikrųjų, žinokit, net nežinau, aš tik žinau, kad buvo atsidariusios kelios vietos, kurios pradėjo tai daryti dėl kažkokio tai asmeninio intereso, kuriems buvo tai įdomu, nenorėčiau kalbėti pavadinimais, bet tiesiog buvo tokie keli idėjiniai taškai, galbūt, bent kiek žinau, pačiame Vilniuje. Ir dažniausiai kiti žmonės tiesiog nuo to labai užsikrėtė, jiems irgi tai tapo galbūt įdomu ir tokiu būdu tai išplito po visą Lietuvą, aš taip manau. Tai va. Kas tave patį labiausiai žavi? Be ką tu esi baigęs? Telekomunikacijų inžinerija. Tai kas tave labiausiai žavi kavoje ir kodėl tu joje likai? Nes čia nieko bendro, nebent tikslumas, nes tu prižiūri kokybę skrudintos kavos. Iš tikrųjų, kas privertė likti, tai man iš tikrųjų viskas labai, aš kadangi esu tiksliukas iš tikrųjų pagal studijų pakraipą, tai man iš tikrųjų viskas įdomu, ką aš galiu paaiškinti, tai man kavoje, kas mane privertė likti kavoje, tai būtent įvairūs fizikiniai ir cheminiai niuansai. Ta pat, kas vyksta? Pavyzdžiui, taip, pavyzdžiui, irgi esu daręs, man bent jau asmeniškai įdomią prezentaciją apie vandens mineralų, pavyzdžiui, sudėtį, būtent
vandenyje, kuri daro įtaką ruošiant kavą. Nu, kad pavyzdžiui, jeigu sakim, turime galbūt labai nerealią kavą ir galbūt ją galėtume tikrai labai skaniai pasiruošti, bet jeigu turime labai prastą vandenį, tai tikėtina, kad mes nei per plauką nepriartėsime prie to, ką galėtume galbūt turėti. Tai pabaigai, geriau vanduo iš krano ar pažinuot mineralinį vandenį? Jeigu žinome, ką daro mineralai, geriau naudot vandenį mineralinį. O dievai, tu dar labiau komplikuoji, aš įsivaizduoju visiems, kurie mus klauso pačią tą žinį situaciją ir kavos suvokimą. Nes dar sudėtingiau viskas suprantu. Atrodo. Taip, bet man būtent kava asmeniškai yra įdomi dėl to, nes jinai ir yra kompleksinė ir sudėtinga. Jeigu būtų paprasta, būtų neįdomu tiesiog. Va šitą gražią gaidą ir baigsime, kad na, tas ir žavė tikriausiai yra kažkoks iššūkis. Taip, teisingai. Kai na, nereikia dienos, kad viskas sužinotum, o kasdien sužinai kažką naujo. Lukai, ačiū tau labai, kad radai tas 20 minučių, mes kavos negeriam, bet čia šioks toks kavos kvapas yra nuo pupelių, toks pasklido. Ačiū tau už tą gerą nuotaiką. Ačiū jums. Ir čia tikiuosi ir kava prie tos geros nuotaikos prisimė, kuri tave stimuliuoja šiek tiek. O visiems klausytojams primenu, kad laidoje svečiausi Lukas Aukštakainis, tai yra barista pirmiausia, nes žmogus nuo to pradėjo, taip pat jis Lukas skrūna kavą, tikrina kavos kokybę ir veda įvairias degustacijas, reiktų sakyti, ar edukacijas. Ar degustacijas irgi vedi? Ir degustacijas, ir edukacijas. Žodžiu, turi daug visko darantis kavos pasaulyje žmogus. Mūsų laidą, jeigu praleidote, rasite Žinių radijo interneto svetainėje kartu su visom laidomis, daugiau kavos naujienų, kaip visada, diena su kava paskyroje. Facebook'o nuo Škarimo aukštolytė atsisveikinu su jumis iki kito antradienio, kur dar kartelį laida ir eteris pakvips kava. Ačiū jums. Diena su kava.